LKL televizija kartu su Bio Circle pristato naują rubriką, kurioje komandų žaidėjai ir treneriai atskleis visą tiesą apie savo klubą. Kaip manot, kuris komandos žaidėjas galėtų būti geriausias dainininkas? Trys, du, vienas. Simas arba Žygis, kuris dažniau uždainuoja Rubinį. Aš manau, kad Žygis. Simas, tai ten rėkutų iš galo. Nu, tai sakau, bairis. Kuris komandos žaidėjas galėtų kalbėti be sustojimo? Na, kuris neusičiaupė iš esmės. Bet be bairio, ne, rimtai. Rimtai. Trys, du, vienas. Ai, čia toks. Okei. Pradėjau. Ne, po šiandien nebekalbėsiu viskas. Kuris komandos krepšininkas yra tyliausias? O, čia pradėjau lengvai labai. Trys, du, vienas. Čia taip paprasta. Mečiam. Kuris komandos žaidėjas labiausiai mėgsta pasitaupyti, pasakysiu, treniruočių metu? Pas mane žemėjančio tvarka raidės gavosi, sorry. Tas arba tas. Kuris komandos žaidėjas treniruotėje dažniausiai pasirodo pirmas? Tai čia... Negalim pasakyti, nes netyrimi ateinam. Nu kaip, tu tai ne, aš tai galiu. Aš spėju. Aš jo, galit spėti tiesiog. Aš tai žinau. Spėju, jo. Trys, du, vienas. Ačiū tau. Aš pradžioj būdavau. Aš vieną kartą kažkada atėjau labai anksti, tu jau buvai. Nu jo, aš pirmas antras ateinu. A ne? Jo. O susinervuoji, jeigu ne pirmas ateini. Labai pradedu daužyti viską. Kaip manote, kuris komandos krepšininkas geriausias kulinaras yra? Trys, du, vienas. Sorry, bet... Teko Martynai ragaut patiekalų? Ne, jis man kartais atsiunčia, kokius piragus daro. Jeigu reikėtų vieną komandos žaidėją paskirti vyriausiai trenerių rungtynėms, ką pasirinktumėt kiekvienas iš jūsų? Strategija, kad taip sakėte, ne? Wow! Strategija, nu. Mes turim tokį? Turim. Oi, turim. Turim net du. Du tai tikrai turim, dėl trečio nelabai žinau. Trys, du, vienas. Tai va, top du ir pasakėm. Gerai, jeigu reikėtų spėti, kuris krepšininkas valgo daugiausiai, ką pasirinktumėt? Tai vienareikšmiškai čia manau. Sakai? Jis visą laiką sako, man reikia mėsos. Trys, du, vienas. Čia per daug lengvai jau daro. Kaip manote, kuris komandos krepšininkas yra prasčiausias vairuotojas? Palauk. Prasčiausias? Aš tai žinau, ką aš rašau. Trys, du, vienas. Čia gal patirties tokio dėl to. Jaunas dar vyriškis. Aš jį vairuoju? Kaip manot, kuris komandos krepšininkas yra didžiausias pedantas? Čia sunkiai tokia atras. Labai gerai. Oh, wow. O, jėtis, jėtis. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe. Subscribe, baby!